Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius, kaip matot, senokai matytas mūsų svečias, brendęs pribrendęs pokalbis ekonominėmis temomis, Šarūnas Andriukaitis Sutkus. Ar nepasikeitė koks nors statusas gerbiamo pašnekovo? Sveiki, Edvinai. Kaip reikėtų jūs pristatyti? Nepriklausomas makleris? Nepriklausomas rizikos analitikas, kaip ir anksčiau, niekas nepasikeitė. Okay, tai žodžiu, mes su Šarūnu buvom apšnekėję, kad energetinė situacija Lietuvoje kinta, ar žodžiu, gerėja, ar blogėja, ar dar kokie vektoriai. Šarūnas papasakos, kas jo budre akim matosi šitoj rinkoje. Jis, aišku, padarė ir gražų slaidą, mes įdėsim vieną kitą šitągi grafikėlį, kad jūs galėtumėt pasižiūrėti. Ten ir šaltiniai pas Šarūną visai kabūna ir kiti dalykai. Tai Šarūnai, kas ten vyksta? Tai, kaip sakant, labai geras laikas susitikti. Prabėgo metai po krizės, taip vadinamos, taip. Ir turbūt aktualu vis dėlto pasižiūrėti, kas nutiko per tuos metus. Fokusuosimės pagrindai į pagrindinius dalykus, tai pirmas dalykas elektros rinka, kas joje yra dabar kūro rinkos, tai yra kaip atrodo mūsų, reiškia, pagrindinės žaliavos, kuriam mes kuriansimės šį šildymo sezoną. Taip pat aptarsim neseniai įvykusi vėjo jėgainės jūroje konkursą 700 MW. Čia jaučiu, kad favorite Šarūna yra. Čia yra šokiruojantis arba nekompetencijos, arba, nežinau, specialių tarnybų, sakykime, ypatingų dėmesio reikalaujantis pavyzdys. Ir, aišku, aptarsim kai kurios reguliacinius pakeitimus, kurie vyko, kurie iš principo vėlgi nukreipti nebūtinai į geresnį rinkos funkcionavimą, bet į dar didesnį populizmą ir chaosą. Čia vietinius rinkos reguliavimus. Taip, taip, Lietuvos. Okay. Tai pradėsim nuo elektros, reiškia, trečioj skaidriai matyti, kas pagrinde paveikė dinamiką kainodaros Lietuvoj. Šį sezoną, tai konkrečiai, pavadinkim, nuo balandžio iki dabar. Akivaizdu, kad gaminančių vartotojų 730 MW instaliuotos galios negalėjo nepalikti nepadaryti įtakos kainai ir kitoj skaidriai matosi, kaip ta kaina atsispindė. Bet įdomesnis faktas yra tai, kad nacionalinis faktinis elektros suvartojimas 23 metais per pirmą pusmetį, galima sakyti, yra kritęs apie 90, tai yra apie nuo 8-10%. Kokie čia gali būti priežastys šito reiškinio? Ir labiausiai kritęs jis yra nuo balandžio. Tai yra daugiau net negu, man atrodo, per 2002 metų krizę. Ir vienareikšmiškai čia įtaka turėjo du dalykai. Pirma, tai kad vartotojai prisitaikė iš dalies. Persėdo ant Teslų. Prie brangių išteklių kainos. Gal ne tai, kad persėdo ant Teslas, bet paprasčiausiai nusikarpė visus nuostolius ir susiefektyvino, kur galėjo. Ir tai tikrai nėra valstybinės įstaigos, nes jos ten sugebėjo, kiek atsimenam, sutaupyti ten po porą procentų lemputės pasikeitusios, bet tai pagrindė iš tikrųjų yra privatus sektorius. Ir antras dalykas, kas iš tikrųjų labiausiai jaučiasi, tai pramonės apimčių sumažėjimas. Ir tai, kad BVP krito antrą ketvirtį ženkliai, tai viena iš pagrindinių priežasčių yra pramonė. Ir aš manau, kad visas šitas, taip sakant, ta vadinama recesija pramonė, jinai persimės anksčiau ir vėliau į kitas ekonomikos dalis. Tai kai tu sumažini elektros suvartojimą per metus maždaug 1 TWh, kas yra apie 10% Lietuvos suvartojimo, tai tas negali neturėti įtakos kainoms. Tai kitoj skaidriai matom, kokia dabar yra vidutinė valandos kaina. Čia yra rugpjūtis, liepa, birželis ir gegužė, kaip tik tai tie mėnesiai, kai pas mus yra naujieji, taip sakant, gaminantis vartotojai pilnai pajungti. Ir matom tą vadinamą ančiuko kreivę labai gražiai išreikštą. Aš ją rodžiau berods spalį ar lapkritį pernai.
Tai jinai dabar jau turi nuostabų pilvą, kuris yra maždaug vidurdienį. Ir kai kuriais mėnesiais mes matom netgi vidutinė valandos kaina yra mažesnė negu nepikinės elektros naktį. Ir manau, kad kitais metais šita kreivė bus dar labiau išreikšta. Tai reiškia, mes turėsim praktiškai vasarą elektrą, kuri buvo tokia pat pigi, kaip ir prieš, sakykime, prieš karą, galima tai pasakyti. Arba dar net pigesnė. Tai palyginimui įdėjau pernai metais, kas vyko tais pačiais mėnesiais. Tai palyginimui įdėjau tai, kaip atrodė kainos būtent krizės įkarštyje pernai. Tai mes matom akivaizdžiai, kad dienos metu kaina buvo gerokai aukštesnė negu naktį. Ir aišku, apskritai kaina buvo, dabar jau, pavyzdžiui, rūpjūčio mėnesį mes kalbėjome apie 40 centų. Mhm. Kai tuo tarpu mes dabar turime apie 8 centus. 5 kartų mažesnį kainą. Tai čia visi džiaugiasi dėl šito ir bado pirštais ir sako, čia sėkmė mūsų. Tai viskas tvarkoja. Pirmas dalykas, tai aš tikrai nemanau, kad tai yra nesėkmė. Klausimas yra, kokie veiksniai. Taip, tai prasme, tą įtakojo. Tai aš turbūt sakyčiau, kad elektros suvartojimo kritimas turėjo didesnį įtaką negu tie 700 MW pastatyti. Bet kuriuo atveju jie, aišku, irgi ypač ribiniai kainai turi didelį įtaką. Sakykime, yra ne viena savaitgalis Lietuvoje buvo, kur per šią vasarą, kur kainos buvo neigiamos vidurdienį. Tai iš vienos pusės kaip ir yra gerai, bet apie tą reguliavimą įdingą, kurį aš minėjau, kuris dar nepasikeitė būtent būtiniam vartotojim, tai prie jo dar prieisim. Tai štai, dabar žiūrint į tai, kaip atrodo mūsų, reiškia, pagrindinės žaliavos, tai pradėkime nuo dujų. Šiais metais jau praktiškai yra pasiektas 90% užpildymo saugyklų Europoje tikslas. Kaip matyti, suvartojamas dujų irgi ženkliai krito, palyginti su vidutiniu prieš krizę ir palyginti su 2022 metais. Tas kritimas yra įvairiais mėnesiais nuo, sakykime, 5 iki 10 iki 20%. Prie to, aišku, prisidėjo ribojimo vartojimo sprendimai Vokietijoje, konkrečiai pramonėje, bet aišku ir apskritai nedžiuginanti situacija Europos pramonėje šiuo metu. Dabar, jeigu žiūrėti į kainas dujų, tai mes turim spalį apie 45 eurus už megavatvalandę, vasarį apie 55 eurus už megavatvalandę. Tai tas atsispindi, sakykime, ir elektros forwarduose. Jie dabar Skandinavijoje yra maždaug apie 10-11 centų. Tai kitaip tariant, 100-110 eurų už megavatvalandę žiemą baseloado. Tai, vis tiek tai bus gerokai pigiau negu pernai, kai visiems siūlė užsifiksuoti, taip sakant, kuo ilgesniam laikotarpiui nuostabiasias kainas. Tai dabar mes matom, kad užfiksavo tas nuostabias kainas dujų rinkoje tik tai Ignitis po 125 eurus už megavatvalandę ir mums būtiniams vartotojams pirks visą šitą sumaitins per šiuos metus. Tai. Dabar kaip jie elgsis toliau, pasižiūrėsim, bet tai yra akivaizdus pavyzdys, kai kompanija prižiūrima mūsų energetikos ministerijos visiškai nesirūpina vartotojų interesais šiuo atveju ir rūpinasi tik tai savo pelno arba savo, sakykime, pinigų srauto interesais. Todėl, bet Šarūnai, jie čia galėtų pasakyti, kad kas galėjo žinot. Todėl, kad šitą nuostolį turėjo suvalgyti iš tikrųjų Ignitis, šitas 125, jis turėjo suvalgyti juos pats. Reguliatorius turėjo taip sutvarkyti, kad jis suvalgytų. Tai, ta prasme, kitaip negali būti, nes pagal tą reguliavimą, kuris tuo metu buvo, aš turiu mokėti biržos kainas. Aš neturiu mokėti tą kainą, kurį išpirko Ignitis už 125. Aš turiu mokėti, pavyzdžiui, 30 eurų už megavatvalandę, kur ir yra. Ta prasme, reikia, aišku, išskirsti ten pusmečiui tos kainos nustatinimas, bet tai yra, tai yra visiškas absurdas. Tai. Tai šiuo atveju tai yra dar viena subsidija šitai kompanijai.
Dabar einant toliau prie, reiškiasi, kito svarbaus ištekliaus, tai yra biokuras. Tai, kaip žinia, buvo daug čia nuogastavimų, kad pasileidus pagaliau Vilniaus kogeneraciniai biokūro, čia sukils kainos dėl to, kad tai bus didelis pirkėjas, tai manau, kad tie nuogastavimai nepasiteisino. Iš vienos pusės dėl to, kad leista įsigyti dalį žaliavos iš nebūtinai iš vietinių šaltinių. Bet iš kitos pusės dėl to, kad akivaizdu, kad nu, žaliavų rinkose ir medienos rinkos šiuo metu ir kitose išvestinėse yra nuosmukis. Ir tiesiog tas biokuras, nu, jisai pakankamai tvarkingai tos kainos atspindi tą nuosmukį. Tai mes dabar turime, reiškia, 20 eurų už megavatvalandę dabartinę biržos kainą. Tai aišku, vis dar didesnė maždaug dvigubai negu, tarkim, prieš krizę. 19-20, bet nepamirškim, kad nu, 19 metai ir 20 tai buvo absoliutus dujų, naftos ir visų kitų žaliavų iškastinių dugnas. Tai mums turbūt nelabai korektiška lyginti su tais metais. Aš manau, kad ta kaina bus nuo 15 iki 20 rajone, tai visiškai normaliai turėtų būti kaina. Ir dėl to reiškia, manau, kad mes šią žiemą apskritai paėmus tokių kainų kaip praeitą žiemą netgi pykę nepamatysim. Nes, kaip ir minėjau, yra pajėgumai, yra geresnis jungčių darbas, yra papildomas, reiškia, šitas, kuris turėtų, šitas vat, Vilniaus kogeneracinė, kuri turėtų pridėti kokius, nu, apie pusę teravatvalandės, panašiai per visą šildymo sezoną. Tai vėlgi prisidės prie to, kad ribinis kuras, tai yra dujos, kurio dabar kaina yra apie, jeigu tai paimti elektrienus, tai jie turėtų generuoti, sakykime, biržos kainą pagal forwardus apie už kokius 15-16 centų tam rajone jų kaštai yra. Tai aš manau, kad Ignitisgi nėra kvailiai, užsipirko dujų po 20 eurų už megavatvalandę į saugyklą, tai jie gali generuoti dabar už 10. Taip, ir viskas likęs potencialiai nuguls vėlgi šitai kompanijai į atitinkamas pelno ir pinigus rauto eilutės. Tai tiek galbūt apie kuro rinkas ir kaip aš ir minėjau, sakau, aš manau, kad ta situacija, kur dabar truputėlį dujo šukinėja, tai čia dėl streikas Australijoje yra, ten truputėlį Amerikoje su LNG eksportu yra šiek tiek tokių problemų. Bet nemanau, kad tai išvirs į tokį patį kainų visiškai nevaldomą augimą, koks buvo pernai, tikrai taip nebus. Ir greičiausiai jau kitą sezoną, tai yra dar kitą sezoną, po 2024-2025 mes turėsim visiškai normalią situaciją energetikos rinkoje. Tai praktiškai visas tos pasekmės bus pasibaigę. Tai va, dabar eikim toliau prie didžiojo klausimo. Didžiojo, taip sakant, mūsų įvykio šiuo metu, tai yra 700 megavatų jūroje ploto konkurso, kurį laimėjo Ignitis, sumokėjęs 20,7 milijono. Tai palyginimai du, taip, tai ta prasme, tai tam, kad būtų aišku, tokiose stadijose projektai vertinami yra eurais už kilovatą vystymo. Tai tarkim, šiuo atveju jie sumokėjo mažiau negu 30 eurų už kilovatą. Tai palyginimui Vokietijoje, sakykim, saulės elektrinės jėgainės, kurios yra toj stadijoje prieš, nu, prieš statybiniai, pavadinkim, taip, įsileidimai sutvarkyti, viskas yra gauta netgi. Tai tokie projektai kainuoja nuo 50 iki 200 eurų už kilovatą. Tai gal čia mes taip norim pritraukti? Aš pabaigsiu. Tai priklausome nuo to, kokia yra kontraktinė struktūra to projekto. Tai kitaip tariant, ar jis turi, sakykime, ilgalaikę kažkokią tai sutartį su, ar tai būtų su kažkokiais tai klientais ar klientų grupe, ar tarkim turi tarifą iš reguliatoriaus, sakykime, per aukcioną, kurį galima buvo gauti ir Vokietijai, ta prasme, šiais metais berods iškontraktuota yra apie 3 gigavatai saulės ir čia dar negalas. Toliau reiškia, vokiečiai taip pat turėjo jūros plotų konkursą
Ir štai, pavyzdžiui, Baltijos, ir čia Martynas Nagevičius visiškai teisus yra šitoje vietoje, Baltijos jūroje, netoli Riūgeno salos, irgi apie 40 km nuo kranto, panašus, reiškia, 1000 megavatų. Tai Total Energy sumokės Vokietijos vyriausybė per 25 metus iš viso virš 2 milijardų eurų. O jeigu palyginamui tuos skaičius... Tai mes kalbame apie 2000 eurų už kilovatą. Ta prasme, per laiką, aišku. Taip. 30 ir 2000. Taip, 30 ir 2000. Skirtumėlis toks yra, nu, nei daug, nei mažai 666 kartai toks geras. O čia negali įtakoti skirtumas tenais dydžio projektų, žodžiu? Ne, tai 700. Čia mes apie kilovatą kalbam. Taip. Kilovatui. Tai kilovatas yra santykinė. Taip. Ne, tai aš suprantu, bet tas plotas, kurį jie stato. 700 ir 1000, nu, tai mes aišku. Turim papildomai, reiškia, jeigu imti Vestaso, tarkim, offshore turbinas, kuris greičiausiai bus stovės ten 16 megavatų. Turbinos, tai mes kalbam apie papildomas, nu, kiek čia, 18 turbinų. Nu, vokiečių didesnis, 18 turbinų. Aišku, ne visą tą sumą totalas sumokės iš karto, ta prasme, dalį sumokės iš karto, visa kita yra vadinamas dugno leasingas, tai yra dugno nuoma 25 metų. O pas mus kaip bus? Iš karto? Pas mus va, 20 milijonų ir daryk. Ir ministras mums aiškina, reiškiasi, kad čia Lietuva sutaupė dėl to, kad Vokietijoje jungti iki jėgainės turi pastatyti valstybę. Kitaip tariant, tai bus toks organas, kaip, nu, panašiai kaip dabar Litgridas, sakykime, statytų. Tai. Ir tai mums sutaupė, suprask, 500 milijonų eurų. 500 milijonų eurų. 500 milijonų. Aš nežinau, visame kokį kaštį tokio dalyko, tai tu paaiškinsi. Tai vat kitoj skaidrėje aš noriu atkreipdėmės. Nordbaltas, taip, Nordbaltas, tai yra Lietuvos Švedijos kabelis, 450 km ilgio, kainavo 550 milijonų eurų. Taip, 550. Irgi tai yra aukštos vyto tiesioginis įdams, tas vadinamasis direct current high voltage. Tai čia jau pats brangiausias variantas, kurį gali pasistatyti, nes tu gali prasidaryti alternate current, nu, tas pigesnis. Varis per, tai čia buvo 2015 metais pabaigta, kontraktuota buvo kažkur, tai matyt, 2012-2013. Varis nuo to laiko pabrango gal 30%. Ta prasme, varis. Didžioji dalis kabelio yra varis. Tai reiškia, o mes tuo tarpu 36 km turim pastatyti už 500 milijonų. 36 kilus. 36 kilus. Nu gerai, ten dar bus prijungiamųjų kabeliukų, ten tarptų suvedžiot reikia, taip, nu ta prasme, nu, tai tegul bus 50 km, tai kitą verą. 10 kartų beveik trumpesnis kabelis turėtų kainuoti tiek pat, kiek prieš 8 metus mums kainavo normal. Nu tai aš nežinau, ar čia reikia komentarų dar kažkokių. Ta prasme, aš sutinku, pabrango darbas, dar, nu, gali pabrangti dvigubai. Tarkim. Nu gerai, trigubai. Trigubai. Tai trigubai, jeigu paėmus trigubai, taip, tai mums jis turėtų kainuoti, nu, gerai, 150 milijonų. 150 milijonų. Ir pats paskutinis faktas, kuris yra šitoj vietoj, tiesiog neįtikėtina, kaip jį traktuoja. Nes atseit laimėjo savi. Savi laimėjo. Tai dabar aš noriu paklausti, kas yra tie savi? Taip. Nes iš tikrųjų tai laimėjo kas Ignitis ir Ocean Wind konsorciumas. Taip? Ocean Wind tai yra IDPR ir NG offshore bendra įmonė, kurie vysto būtent jūroje pajėgumus. Tai tame konsorciume Ignitis turi 51% akcijų, Ocean Windas turi 49% akcijų. Taip? Kitaip tariant, pusę šito daikto jau nesavi. Nu, o kas yra tenais galutiniai naudos gavėjai, dar mes nežinom. Dar čia ne viskas. Gal savi. Tuo tarp dar Ignitis 25% akcijų yra listinguotas birža. Tai jeigu mes visą tai sudėsim, 62% ekonominės naudos atitenka visiškai ne Lietuvos valstybei, pavadinkim taip. Bet tai savi nereiškia Lietuvos valstybė. Tai va čia yra klausimas, ar tai yra savi, ar tie, kurie turėjo laimėti. Taip šiuo atveju. Nes jeigu kalba eina apie nu, ta prasme, jeigu aš būčiau dabar savininkas, taip, valstybinėje įmonėje, taip, tai dabar ką reiškia, ir valstybė organizuoja konkursą, taip, tai kas šitoje vietoje gaunasi?
Vietoj to, kad pasimt kokius ten 3, 400, 500 milijonų iš aukciono, taip, iškart, 100%, be jokių rizikų, aš nusprendžiu gaut 38% to projekto ekonominės vertės, taip, kažkada ateity, taip, ir tik 38%. Ta prasme, tai jeigu tai nėra arba neturėtų būti specialiųjų tarnybų ir visokių kitokių, ir finansų nusikaltimų, aš nežinau, kokios dar yra Lietuvoje įstaigos pagrindinis tyrimo objektas šitas konkursas, kuris buvo visiškai feikinis su dviem butaforiniais žaidėjais, ta prasme, ten PKN Orlenas, kuris čia, nu, ta prasme, ten turbūt paprašyta lygiai taip pat bus Ignyčio sudalyvauti Lenkų panašiam aukcijone, kur aš daug man reikia, kad tu įdėtum vieną savo, reiškia. Nu, tai aš nežinau, kas tada yra. Čia yra, nu, čia yra toks pats lygiai, kaip Mažeikių naftos ir Williams istorija, greičiausiai. Tai prasme, playbookas man matosi, kad visiškai panašus. Tai, taip, yra niuansų. Vienas iš niuansų, kad vokiečių rinka ir lietuvių rinka yra skirtingos. Taip, tas tiesa. Taip. Mūsų rinkoje iš tikrųjų yra, jeigu tai paėmus visą švedus, suomius ir taip toliau, pas mus yra elektros gamybos pajėgumų perteklius. Čia yra, čia tiem, kurie galvoja, kad yra deficitas, tai iš tikrųjų yra perteklius jau dabar. Trūkumas yra tik tai jungčių, taip, ir susitvarkymo tarpusavėje, kad ta elektra galiausiai tvarkingai suvaikščiotų. Paklausa pas mus irgi, nepaisant visų ministro paišamų trigubėjimų elektros paklausos, tai yra, nu, ta prasme, tai čia yra kaip, nu, nežinau, kaip rusų lunachodas luna leidosi į mėnulį ir mes žinom, ko baigėsi. Tai šitos prognozės bus lygiai tokios pat, ta prasme, jos yra visiškai ten. Vat tam priklauso maždaug tam lygmeniui. Ir to, bet nepaisant viso šito, Lietuvoje tikrai normalus, kokybiškai gerai pastatytas tvarkingos bendrovės su gerais su kapitalo kaštais. Šitas daiktas 700 MW puikiai galėtų generuoti ten, nežinau, 3 TWh elektros, dengtų mums pikus ir taip toliau ir, ta prasme, tikrai uždirbtų normalius pinigus ir ta nuoma galėjo nešti mums naudą, nežinau, dešimtmečius. Nu, vokiečių pavyzdys rodo, dešimtmečius. Tai šitie piliečiai mums iš vienos pusės nori pakelti mokesčius, kad sukrapštytų 300 milijonų, tai. Ir iš kitos pusės tik ką nukanalizavo, nežinau, kiek 100 milijonų. Nežinau, kiek, nes nebuvo normalaus konkurso. Taip. Nebuvo normalių kompanijų, nieko nebuvo padaryta tam, kad visa tai atrodytų normaliai. Ir 62% naudos atiteks privatiems investuotojams. Saviems. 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 Tai, nežinau, galima tik tai retorinį klausimą kelti, ar ministras yra visiškas idiotas, nes kito nėra čia pavadinimo, ar ministras yra suinteresuotas tokiu atrodyti. Geras retorinis klausimas. Taip sakant, kas galėtų paneigti, perfrazuojant klasiką, taip, mūsų. Taip. Kas galėtų paneigti? Tai čia tiek apie tą konkursą. Nežinau, kaip bus rudenis su kitais 700 MW. Ten truputėlį labiau atsit pasiruošta dugno tyrimai padaryti, ten nebus aplinkos sauginių kliučių. Nu, žodžiu, visa tai yra. Naratyvas, žodžiu. Yra tiesiog, nu. Ir ar tikrai jame leis sudalyvauti kažkam kitam, ta prasme, ne tik tai šitiems, o gal jie tiesiog sudalyvaus dėl to, kad ir sumokės galbūt biškai brangiau dėl to, kad jie jau čia yra, nu, aš nežinau, pažiūrėsim. Bet aš spėju, kad, ta prasme, tai bus, tai turbūt yra vienas pagrindinių projektų, kaip šitą naudą kažkur išparceliuoti ir akivaizdu, kad ministras Kreivys, matyt, buvo tam ir pastatytas čia visą tą laiką. Nes nuo jo nekompetitingų sprendimų, tai turbūt, aš nežinau, nu, kiek nei vieno kito tokio energetikos ministro arba ekonomikos, netgi Birutė Vėsaitė turbūt nebuvo blogiau, nors atvirai pasakęs, ten jau buvo ypač liūdna kūnas. Nu ir tada keliaukim prie reguliacinių sprendimų.
Kągi ministras veikia, taip. Po to, kai, taip sakant, visi vartotojai jo paraginti užfiksavo kainas. Nustabės kainas, jie susisgrybo, kad niekas neis ir 28 centų nekeis. Tai jie padarė, aiškiai, būtiniams vartotojams leido vienašališkai nutraukti sutartį su elektros tiekėjais be baudų. Taip, Seimas priėmė šitą įstatymą. Tai kaip dabar tai atrodo, taip? Dabar įsivaizduokit, jūs, reiškiasi, susitarėt dėl kažko. Užsipirkat tą kažką ateities, nu, kažkur kitur, taip. Ir sakot, va, pas mane bus žmogus, kuris pirks. Ta žmogus ateina ir sako, žinot, ką aš nepirksiu. O nuostoliai tau, nu, dėl to, kad iš tikrųjų tai nu, nėra logikos jokios šitame, taip. Bet politinė logika, aišku, yra. Tai vietoj to, kad mes turėtumėm daugiau produktų rinkoje, mes dabar jų turėsim mažiau. Mes jau dabar turim 6, 12 ir 24 mėnesių tik tai kontraktus. Taip, nu, ta prasme, nes galiausiai tiekėjom buvo pasakyta, va, čia šitą jūs privalo daryti. Ta prasme, ta rinka atgal reguliuojasi vėl po biškį. Matai, bet jinai reguliuojasi labai, nu, visiškai keistai. Vietoj to, kad darytų tą, ką privalo, tai yra paimtų iš igničio dalį, tiek į šitų klientų atriektų ir įvarytų kažkam kitam, ta prasme, tam pačiam elektroenefitui, kad būtų bent jau 3 normaliai konkuruojantis, arba ateitų dar kažkoks ketvirtas, ta prasme, ne, jie viską atgal. Ir dabar realiai tą kainą nustato garantinio tiekimo kainą, ta prasme, nes garantinis tiekimas vis dar lygis, niekur nedingia. Toliau reiškiasi, antras pokytis, apie kurį mes galim kalbėti, tai yra, kad komerciniam gaminantiem vartotojams dabar pritaikytas tas grynojo suvartojimo modelis, tai būtent saulės. Tai yra tas modelis, kurį aš ir sakiau, neišvengiamai teks pritaikyti ir visiems kitiems. Ne tik komerciniams, bet ir visiems būtiniams. Nes tiekėjai patirs nuostolius dėl to, kad ne piko ir piko kainų skirtumas yra 10, netgi dabar mes turim, reiškia, 10 centų vasarą. Žiemą gali būti, kad turėsim panašiai tiek pat, gal daugiau, gal mažiau, bet kuriuo atveju, ta prasme, tas vienas teravatvalandė, jinai generuos prie dabartinių spredų nuo 50 iki 100 milijonų nuostolių tiekėjams bendrai. Tai Ignitis tik pridavė savo rezultatus, pelnas augo, aišku, bet gyventojams veiklos elektros tiekimas vis dar yra nuostolingas, taip, tai yra matyt, nebe priežasčių jis yra nustolingas. Tai dėl šitų dviejų dalykų jis kol kas yra nustolingas ir gali būti, kad jis ir bus nustolingas ir kitais metais taip pat. Aišku, jie uždirba iš gamybos žalios, ta prasme, jie uždirba iš kronių, iš kitų dalykų uždirba, bet tiekimas konkrečiai elektros gyventojams jis yra nustolingas. Toliau reiškia, pasidžiaugė Litgridas, kad padarė žemėlapį, kur galima prijungti, kad jau yra virš 3 gigavatų visokių paraiškų iš komercinių vystytojų, saulės, vėjo ir taip toliau. Nuostabu. Ta prasme, aš irgi tikrai vystyčiau pajėgumus šalyje, kurioje elektros suvartojimas krito 10% ir pastatyta 700 megavatų netjungiamo pajėgumo vidur vasarį. Aš tikrai įstičiau. Matau pelningą ateitį šitų projektų. Mano kuklių spėjimo čia bus apie, nu, gal, nežinau, pusę gigavato vėjo pasistatys, gal dar kažkiek tai saulės pasistatys, truputį baterijų pasistatys ir tom viskas ir baigsis. Todėl, kad rinka yra visiškai išbalamutinta, rinkoje reguliavimas yra neadekvatus, susitarti dėl ilgalaikių kainų kontraktų su niekuo neįmanoma, kapitalo kaštai brangsta, nu, apie ką mes čia dar galim šnekėti. Ir plus, nėra taip, kad būtų pajėgumus tokia, yra ir vienintelė problema estai. Kai tik estai pagaliau paleis per savo šalį viską, ką Suomija gali patiekti, viskas. Žodžiu, jungtis problema. Pagrindinė problema yra jungtis. Pagrindinė problema. Nu ir toliau, reiškia, aišku, Ignitis yra įpareigoti dabar jau būtiniams vartotojams užsikontraktuoti dujas ateities sandorių būtų iki berods spalio mėnesio. Kiek ten, 80% dabar nežinau. Tai aš tai norėčiau, kad Ignitis man gražintų
užkontraktuotą dalį. Už tą, ką užkontraktavo pernai. Būtų sąžininga, manau. Būtų sąžininga ir kreipčiausi į gerbiamą Pocių ir sakyčiau, gal jūs pilieti pagaliau pradėkit reguliuoti man, kad būtų naudinga, man vartotojai. Jau tavo darbas yra vartotojai naudą daryti. Ne gničiui, ne dar kažkam, vartotojai. Nepriklausoma reguliatoriaus agentūra, tai bet, nu, noriu pribinti. Įsiklausom pavadinimą. Ne, taip prasme. Tai va tokie va mūsų reikaliukai per paskutinius pusę metų. O kaip minėjau, sakau, ši žiema bus vis dar pakankamai įtempta, bet tikrai netokia kaip praeita. Juolab, kad ekonominis nuosmukis, kuris artėja ir kuris čia kai kurie ekonomistai bando parodyti kaip techninį kažkokį, dar kažkokį. Nu, dabar prasme, man keista klausytis tokių pašnikesių, kai tu matai, kaip krenta vokiečių auto pramonės pardavimai visose rinkose absoliučiai. Ir kaip mes žinom, nuo vokiečių auto pramonės priklauso labai didelė dalis industrijos. Ne tik Vokietijoje, bet ir aplinkinėse šalyse, tokios kaip Vengrija, Čekija, Slovakija ir kelios kitos. Kai mūsų pramonininkai ir jau ir komplektuojančių gamintojai pradeda kalbėti apie tai, kad didelių užsakymų nebesulaukia ir turi rimtų bėdų, tikėtis, kad, sakykim, vien tik tai vartojimas čia kažką tai ištrauks, yra, sakyčiau, labai optimistiška. Manau, kad vartojimo bumas su šitą vasarą ir baigsis. Dėl to, kad pagaliau tas, taip sakant, postpandeminis jolo, žinai, noras išvažiuoti kažkur taip atostogauti. Bus patenkintas ir baigsis. Bus patenkintas ir pagaliau atsiremsim į tą realybę, kuri yra. Tai yra, kad traukiasi paklausa, būsto rinka irgi atrodo prastai, komercinė nekilnojamo turto rinka atrodo labai prastai. Tarkim, Švedijoje, taip pačiu Vokietijoje ir kitur. Švedai pagaliau sulaukė to, ko nebuvo matę 30 metų, tai yra, kad viso nekilnojamo turto kainos krenta.